vakarai Humvis atvaro tiesiai iš lėktuvnešio į čia. Sustoja prie to ofisas ar kaip ten, ar mentūras. Vakaruose, šiaurės vakaruose. Tas didelis pastatas policijos. Keturi aukštis ar penki aukštis. Tas Humvis pietvakariai. Jei hebra pietus, kas nors užmestinėkit. Plankuoja aplinkui, man atrodo, per pietričius eit. Aš toliau žiūriu vakarą. Aš šiaurį žiūriu. Vakar žiūriu tą mentūros pastatą. Mane irgi matai turbūt, ane? Pabūvo, civilistimo? Jei. Nematau už tai. Aš prie kolonkis. Šiaurės vakar. Nežinau, mačiau čia su... Prie pat sustojo Humvis rytai, šiaurės rytai. Dabar važiuoja rytai. Kulkai, žiūrėk vakarus. Kas čia šauda? Aš. Negyvas vairuotojas. Pamatės. Turbūt holau. Ai, negyvas, atgavo sąmonę. Iš vakarų, dešiniau. Juda per kelią link objektyvų. Iš kur? Nu, mano marko. Jis savo užmetęs punktus. Dviese lipa į antrą aukštą to pastą. Vienas užlipo į antrą, kitas pirmam. Perbėgo per kelią link ešo. Man tai užstoja bilėti du mažiukai namų. Markino antras markas. Suprasta, žmonės. Kitas, negu pirma markė, ko gero antram aukštį. O tas pastatas yra tas ofisinis namas, tada ne? Ne, tas prie kolonkės, bet dešiniau. Nu.
su pažymiai. Jis į mane žiūri. Išviliok jį į South East partą, kompaundo partas durys, praeik, aš jį nušausiu. Sužeidžiu. Mirė. Aš esu. Aš prie degalinės, dešiniaus tas pastatas nuo degalinės. Kūpiai gyvus. Į mane, į mane. Girdžiu. Matau dviesiam kalnų, karočiai. Tam oficiniam pastate antras aukštas. 10 laipsnių kalnų viršus. Liūtai tas pats pastatas oficinis. Kažkas nusivartė, nežinau ar išmušiau ar mušiau. Supratau. Oficinis, žiūrėk, Benelį, oficinis. Linės, ane? Jo. Dešinė, dešinė pastą nuo linės. Šiaurinė. Leis per langą liūtai įbėgo į tą patį kampaudą. Kuri? Ten kur reiksiu. Yra nuo degalinės, žiūrint į šiaurę, triaukštis pastatas, keturaukštis, tie patys du aukščiausi pastatai yra, tai dešinys. Nesiderkis. Leis per langą, liūtai ten, kur žiūrėjai. Ten tu pretvaras, Benė. Ne, lys ten, išlysi, kruočia labai atidengta, viskas bus. Kur yra? Kukuo. Markas. Šiauriai dar gyvi? Nesuprantu, čia, ką tu čia Benerį veiki? Tai kad jis lyg tai įbėgo iš šito kampaldą? Šiauriai liko gyvi. O tai kur jie maždaug šiauriai buvo? Taigi aiškinau, kad yra čia šiauriniai du pastatai, kur yra lengvi kalno žiūrint. Ne, jūs čia šaudėt? Ne, ne, ne. Tai karo čia prie kešo yra kitoje gatvės pusėje.
čia ant stogo lakstė. Jūra. Matau jį. Statusas? Negyvasis. Paaiškinti dar kartą, kur jie ten šiaurį buvo. Kai žiūri, į šiaurį yra du pastatai dideli. Triaukščiai ir keturaukščiai. Aha. Tai dešinys pastatai. Supratau. Už juos. Jo. Tai ten mano turbūt guli. Tai vis tiek ten skaupo nėra. Tasai lavonėlis. Kur jūra nušovė, kur jis yra tų palonų? Tuoj pažymėsiu. Tai pasakys. Pažymėjau. Taškas tiesiog prie Zargabado. Tam pastatą jis buvo? Ar... Pirmam aukšte. Prie durų. Neinu. Aš prie pat. Gerai. Nesiniai.